Sveiki, čia vėl aš Kazimieras Šmaikšta ir turiu jūs pradžiuginti. Šiandien mano reportažų nebus, nes dėja su vietinė fauna turiu krauti šieną ant šito viso žaginio. Aš žinoma meluoju. Ta prasme meluoju ne dėl šieno, o dėl reportažo. Taip lengvai neišsisuksi. Budriai akis jūs stebė. Labas rytas. Esame prie jūrų skautų pastovyklės, galim jūrų ir oro skautų pastovyklės, jeigu ką. Ir galime štai šiandien susipažinti su tokiu puikiu, reiškia, mazgu. Štai čia jūs matote. Jisai vadinasi Monkey Fist arba beždžionės kumštis. Ir įdomus yra tuo, kad buvo naudojamas laivuose. Jūreiviai, reiškia, jie neturėdavo kuo puoštis. Tai pasidarydavo ant tokių geležinių kablių šituos mazgus ir juos įsisegdavo vietoje auskarų. Tai vat, Monkey Fist mazgas ir jo pirminis panaudojimas. Dekoratyvinis mazgas. Šiandien stovyklos televizijoje pamatysime, kaip rytą pasitinka vyresnieji skautai, sužinosime, kiek skautų stovykloje gyvena iš viso, sesė Benita papasakos apie programos pėdas ir sužinosime, kaip gyvena Šiaurės rytų pastovyklė. Nors saulė dar tik ką pakilo ir rūkas vos neišsisklaidė iš Žemaitijos pievų, mus iš palapinės išvertė garsai. Sesė turi pagauti brolį, o mes turim neleisti to padaryti. Tik čia! Ir va toks, ir po to visi keičiamės. Taigi, čia matome Mašio ežerą. Čia yra, reiškia, amfiteatras. Telšių vyksta įvairiausi renginiai. Ten truputėlį toliau matote tas stiklinis, reiškia, pastatas. Tai ten yra pirmasis Lietuvoje neįgaliesiem pritaikytas tramplinas. Tai neįgalusis, kuris moka plaukti, priplaukia, jį, reiškia, liftas pakelia į viršų ir nuo to tramplino jisai gali nusiridenti vėl atgal į vandenį. Esame stovyklos info centre ir šnekame su registracijos draugovės viršininkė, sesė Ieva Žilinskienė. Ieva, papasakok mums apie skaičius stovykloje. Tai registracija prasidėjo lygiai prieš metus laiko, tai yra Liepos 6. Buvo pirmieji 3, kurie labai gražiai užsiregistravo ir gavo puikių ir šaunių prizų. Bet aišku, didysis, čia praėjant nuo registracijos istorijos, didysis antplūdis buvo tada, kai baigėsi terminai stovyklos, kada pigos keitėsi kainos. Ir šiai dienai stovykloje mes turime apie 2000 žmonių. Turime labai daug užsieniečių, tai yra 120 iš labai įvairių šalių, pradedant Ukrainą, Azerbaidžanu, Ameriką, Australiją, Angliją, Vieną, Prancūziją ir dar visokios kitokios. Kiek turim pastovyklių, kokie kraštai suvažiavę? Mes turime 5 regionus, tai yra šiaurės rytų, šiaurės vakarų, pietryčių, pietvakarių ir jūrų ir orių, kurie gyvena kartu. Tai pas jūrius ir orius apie 200 žmonių. Visose kitose regionuose, plius minus, dar tiksliai skaičiai yra vedami nuo 3 iki 400 ir žinoma suaugusių pastovyklė, kurioje yra labai daug, apie 400 suaugusių žmonių. Čia galite matyti Lenkų skautų pastovyklę ir mes čia ilgai neapsistosim. Stovykloje yra info taškas, kaip matot, su puikiais geltonais balionais ir geltonom sesutėm. Čianais gausi klausimus į visus klausimus. Pradedant nuo to, kur yra dušai, tualetai, veikia internetas, kur gali pavalgyti, kur tu gyveni. Ir baigiant tuo, kad tu sužinosi, kada yra programa kokia, kada gali miegoti ir, žodžiu, visi klausimai bus atsakyti. Ieva,
Matau aukų dėžutę. Kam renkami pinigai? Ant stalo yra, visos organizacijos turėjo galimybę atsivežti savo neišnaudotų emblemų, lipdukų, tai, ką galima būtų dalinti. Tačiau gimė mintis, kad mes turėtume už tai rinkti aukas ir stovyklos pabaigoje iš surinktų pinigėlių nupirkti stovyklos viršininkui tortą. Tiek, kiek surinksim aukų, tokio dydžio bus ir tortas, tai yra tiek, kiek aukštų bus. Panašu, kad tortas bus pakankamai nemažas. Jo, per pirmas 3 valandas matom, kad aukų vis daugėja. Šiandien girdėjau tokį gandą, kad visus šeria vieversėlių kepenų paštetų, žinai, tai vat pasižiūrim, kiek žmonių susirinko, visi punta, kai kurie dar sugeba šnekėti, žinai, bet šiaip tai va, žiūrėk, kad matai, va, tie tos žalios, reiškia, tai čia va yra kepenėlės, aš kaip įsivaizduoju, ar čia yra putpelių kiaušiniai, jaunų putpelių kiaušiniai, o čia yra, reiškia, tos va kepenėlės vieversėlių. Jo. Tai Be galo skanu. Tai skanus. Aš pradžioje taikiausi į baltą kopustinuką ir staiga išlindo geltonas kartu, tai norėjau pagauti abudu kartu, bet pataikiau tik į geltoną citrinuką. O ką dabar darysi su juo? Nu, paskiau paleisiu. O aš galvau, kad jisai valgomas, gal tu suvalgyti jį nori, ne? Ne, nenoriu. O skautai drugelius valgo? Ne? O gal nori dabar paleisti? Nori pažiūrėti, kaip skrenda? Gerai. Kad visi mes pamatytume. Nu, skriedo. Su geltonu, tai yra visą laiką skirtingos spalvos, plunksnelės visą laiką būna išorė pusė. Arba yra vienodos spalvos, bet jeigu pažiūrėsim, ant pačio antgalio yra toksai mažas brūkšnelis, kuris turi būti visą laiką išorinėje pusėje. Visą laiką dedi po apačią šito išorė pusė. Tam, kad jeigu pažiūrėsi, yra 2 plunksnelės ir viena. Jeigu dėsi blogąją pusę, strėlė gali nukrypti, likdama šitaip. Todėl turi įdėti teisingai, tai va. Tai? Pabandyk dabar įsidėti.
Vienoje iš stovyklos pėdų užtikome labai nemažą ginklų arsenalą ir pagrindinį jo prižiūrėtoją – Blindą. Tadą Blindą. Sveikas, Blinda. Papasakok, kas vyksta, ko turit, kuo užsiimat? Nu, mes čia turim daug skautų. Visų pirmiausia, va ten vyksta muštynės gladiatorių kautynės. Ir mes labai neklusnius auklėjam. Reiškia, imam ir tiesiog Kokiais metodais nušaunam. Ir imat ir nušaunat? Taip. Turim čia tokią muškietą iš caro kareivių konfiskavę. Va, vyrai parodys, kaip ją naudot. Prašom. Manęs nušauti nereikia. Aš būsiu geras. Rytoj aš būsiu geras. Turbūt vienas iš svarbiausių momentų yra netaikyti į žmonės. Be abejo. Ar jūsų pėdoje tai leidžiama? Mes taikom ne į žmonės, taikom į taikinius, kartais į žurnalistų kameras, kad jie suprastų. Kartais taikiniai yra gyvieji. Ne, taikiniai yra tik negyvieji, va, mes šaudom ir lankais. Su mumis šaudo lankininkai specialistai. Va, ir va taip gerai leidžiam laiką. Nu, mes čia turim dar tokių kardų. Oho. Ir su vyrais kartais padarom muštynės. Čia jau iškapota. Daug priešų galvų nukapota? Ne, galvų nenukapota, įpjauta viena koja netyčia. Prašom. Tai gal mes... Klausykite, aš čia turiu peilį, net. Jūs čia papuolėte į vyrišką kiemą, tai dabar, nu va, teks truputį, reiškia ir... O taip neblogai, o taip neblogai. Blogai. Mums patiko šį pastovyklę, mes gavome galimybę išlieti šiek tiek savo energijos. Prašom, neruška špygą taukota. Ateisit, visą laiką pavaišinsim strėlėm, paraku ir geru žemaitišku, aukštaitišku kumščiu. Špygą taukota. Tai didelis blindiškas ačiū draugam iš Strėlė LT, kurie padovanojo šitą nuostabų taikinį ir paskolino lankus ir strėlės. Ir mes galim vykdyti šitą įdomią veiklą ir vaikai čia kaip musės prie medaus. Ir maloniai kviečiam pas Blindą į kiemą špygą taukotą. Taigi, sveiki gyvi. Šį kartą mes, kaip matote, susitinkame Danijoje, o jeigu tiksliau, tai Danijos karalystės ambasadoje mūsų stovykloje. Ir šiandieną kviečiu jumis susipažinti su ypatingų statinių esančių mūsų šioje stovykloje. Tai yra didžiausia šiaurės pusrutulio skautiška palapinė. Juokas juokais, bet ilgis, kaip matote, yra įspūdingas. Tai yra 14 metrų, 38 cm ir 24 sekundės. Jeigu nežinote, kas yra sekundės, paklauskite vyresnio brolio arba sesės šalia savęs. O ypatingoji dalis tai yra ta, kad į šitą palapinę telpa maždaug 5 danų skautai. Tai, nu, išvadas pasidarykite patys. Parodau palapinės galą. Danų vilkiukų uniformas, matot, va, danų vilkiukai, kokio yra dydžio, jeigu uniformos yra tokios. Čia maždaug 4 metų amžiaus danų vilkiukų uniforma. Tai štai, va ten gyvena 5 žmonės. Ačiū už dėmesį. Viso gero. Nu tai tvarko, gerai, viskas, aš nebegaliu daugiau kalbėti. Viskas, gana. Labas, Rada. Girdėjau, kad tu čia nori interviu iš manęs imti, bet aš taip. tiesiog 2 telefonai ir atsti nebespėjau nieko. Esame Žemaitijos krašto muziejuje, kur yra įrengtos 4 stovyklos programos pėdos. Ir šnekame su vienu svarbiausiu stovyklos žmogumi, programos draugovės vadove, programos guru, sesė Benita. Nu, nežinau ar guru, bet bandau reguliuoti kažką. Stovyklos smegenys. Kaip sekasi? Ar visi varikliukai, kaip brolis Vilius sakė, įsivažiavo? Na, daugiau mažiau visi varikliai pradėjo šiandien judėti tikrai pilnu pajėgumu.
Dar turi mažų nesklandumų, bet jie jau taisosi ir aš manau, kad visi vaikai stovyklauja puikiai, į programą vaikšto puikiai nusiteikę ir grįžta laimingi. Mes galvojame, kad klausimų turi patys programos dalyviai. Aš norėčiau veiksmo. Kur bus čia daugiausia veiksmo? Iš tiesų, daug veiksmo yra sporto pėdoje, ten ir kliūčių ruožas, ir kitokios linksmybės su kamuoliais ir taip toliau. Taip pat yra labai daug linksmybių pas jūrų skautus. Pati didžiausia ir daugiausiai patyrusių skautų priimanti išgyvenimo pėdą. Labai rekomenduoju visiems sudalyvauti ir jų vakaro programuose. Taip pat labai kviečiu ir raginu visus dalyvauti iššūkių mieste, kur jūs pasitiks ir sprogstančios bombos. O taip pat labai daug smagių linksmybių jums gali pasiūlyti žygiai. Tai, kad žygis yra ilgas, nereiškia, kad jame nėra išgyvenimo, iššūkio ir smagių dalykų. Labai linkiu visiems sudalyvauti šitose programuose. O ar bus kliūčių ruožas? Taip, jeigu tu papulsi į sporto pėdą, tai tu turėsi puikią galimybę sudalyvauti kliūčių ruože, o taip pat tau gali puikią programą kliūčių pasiūlyti jūrų skautai. Taigi, lauk bilietų į sporto ir į jūrų skautų pėdą. O kodėl aš negaliu eiti į visas stovyklos pėdas? Iš tiesų yra 15 programinių pėdų, o per stovyklą vienas skautas gali aplankyti tik tai 10. Taigi 5 tikrai lieka tos, kurių tu neaplankysi. Ir kai kurios pėdos tau gali būti neįdomios, vienur per sunku, o kitur per lengva. Todėl tik tai 10 programinių pėdų, jeigu neišeisi į dienos žygį arba nesi specialybėse. Mano pėdos dydis 46. Tai sakykite, kurgi aš tilpsiu? 46 dydžio broliui arba sesiai labai rekomenduočiau savo dideliais žingsniais nukeliauti į suaugusių pastovyklėje. Ten galima rasti vaikų darželį. Manau, labai puikiai praverstum su savo pagalba. Taip pat labai linkiu apsilankyti vakaro programuose prie stovyklos restorano. Ir jums visiems gali pasiūlyti programą pastovyklės guru sesė Vilma. Ar masažas, ar kremo gamyba, ar aromaterapija. Daug linksmybių tiems, kurių batų dydis 46, o gal ir mažesnis. Tikėkite, netikėkite, bet turiu garbę jums pristatyti pirmąją, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, miško maksimą. Štai jinai. Tiesa, aišku, tik tais dabar pradedama statyti, bet jau neužilgo čia bus galima nusipirkti visokiausių skautiškų gėrybių, kaip čipsai, Coca-Cola ir batų raišteliai. Esame stovyklos greitosios pagalbos punkte ir šnekame su mūsų gydytojais, kurie mums papasakos, kokių pavojų gali stovyklautojai rasti stovykloje, kaip nuo jų apsisaugoti ir pasidalins kitais itin svarbiais medicinos patarimais. Lukai. Taip. Ar tu jau nusiplovei savo rankas? Ar išgėri 15 litrų vandens? Ne? Tai išgerk bent 2. O kur tavo galvos apdangalas? Clean, the cleanest I've been. An end to the tears and the in-between years and the troubles I've seen. Now that I'm clean, you know what I mean. I've broken my fall, put an end to it all. I've changed my routine. Now I'm clean.
O štai čia turime unikalią progą susipažinti su vienintelė stovykloje, matote gerai, su vienintelė stovykloje, kaip sakyti, trebučetas, tai vadinama, arba dar senovinis ginklas skirtas griauti tvirtovių sienoms. Tai čia yra Visagino skautų organizacijos ir Utenos krašto kūrinys. Kaip matote, šitoje vietoje yra tvirtinama virvė, yra trebučetas įtempiamas, viršuje yra padedamas didelis svoris kamuolys ir kai atleidžiama, tada jis yra išsviedžiamas ir ten kur nors gali nugriauti kokią nors palapinę. Tai va, štai taip jie čia gyvena. Tai šiaurės rytų regionas, iš principo, čia gyvena skautai iš Molėtų, Zarasų, Svėdasų, Visagino, Kauno, Panevėžio, Ukrainos ir Čekijos. Šiaurės rytai Ukrainai ir Čekijos. Nei daug, nei mažai. Mes šiandien suskaičiavom, kad yra 348 skautukai. Oho! Taip. Tai yra didelė pastovyklė ir, kaip matote, mes gyvenam labai glaustai dėl to, kad stovyklos pavadinimas yra Gėrio pėda. Mes supratom, kad kiekvienam skautui bus skirta po pėdą. Todėl mes iškart pasiruošėm gyventi 2 aukštais, medžiuose, ant vandens. Ir ką jūs jau galvojat? Kiekvienas skautas sutelpa į pėdą, Gėrio pėdą. Taupėt vietą, visi taupiai glaudžiai draugiškai ir gyvenat. Taip. Kaip stovykla yra suskirstyta, kaip jūsų pastovyklė yra suskirstyta? Taip, iš tikrųjų, mūsų pastovyklė turi savo temą. Pastovyklė skirta Lietuvos pirmininkavimui Europos Sąjungoje. Už tai mes turime, kaip ir kiekvienas rimtas miestas, aikštę, tai yra Strasbūro aikštė. Šiuo metu einame mes Briuselio prospektu, Paryžiaus, Berlyno, Prahos, Stokholmo gatvės suka į pastovyklės. Varšuvos, Lenkamės irgi suteikėm šiek tiek dėmesio. Tai be abejo, mes būtinai, kaipgi kitaip. Ir gatvelės turi skersgatvius, kur mes galim užsukti, aplankyti, pažiūrėti, kaip mūsų skautukai gyvena. Koks yra privalumas gyventi vienoj pėdoj? Tai kai mes esam susiglaudę, pirmas dalykas, naktį labai nešalta, šilta. Antras privalumas. Negali praskristi pro mūsų tarpą uodai iš krūmų. Reiškia, pas mus uodų nėra, bet šitą nesakykit, čia yra paslaptis, mes tą patentuosim taip, kad... Šiaurės rytų speciali technologija. Šiaurės rytų, taip. Tai... Ir trečias dalykas. Ar jau buvo 3? Ne, trečias dalykas. Nu, trečias dalykas. Tai mūsų regiono paslaptis. Jūsų regionas turi paslaptį. Ar mes sužinosime Šiaurės rytų regiono paslaptį? Jūs sužinosite ne vieną Šiaurės rytų regiono paslaptį, nes šiandien pas mus atvirumo diena, jūs labai laiku atėjote. Mums atstovas ryšiams su visuomenė papasakojo apie atvirą dieną. Taip, jūs geras darbuotojas. Galėsime apsilankyti. Taip. Kur mes dabar einame? Dabar mes turėsim grįžti gal? Jo, mes pasiekėm galą, tai yra Barselonos kur gyvena Panevėžys. Panevėžys. Tai yra Barselonos skveras ir čia yra Panevėžys, užima visą slėnį. Ar yra vaikų iš Panevėžio? Kaip jums čia patinka? Labai gerai. Kaip sugyvenat su kitais kraštais? Normaliai, gerai. Labai gerai? Labai visi sultonai. Esam draugiški. Oi, susitiksim rytoj!